Tęsime laidą. Kas lemia kai kurių šalių ar net iš tiesų regionų flirtą su Maskva ir kokią įtaką tai turi karui Ukrainoje? Apie tai kalbėsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto vadove Margarita Šešelgyte. Labadiena, ponė Šešelgyte. Sveiki. Kinija ir Indija. Dėmesio centre vien ir dėl G20 susitikimo užsienio reikalų ministrų. Tai yra dvi milžiniškos ekonomikos, kurių laviravimas tarp vakarų ir Maskvos tikrai turi įtakos karui Ukrainoje. Kaip manote, ar bent vieno šių galybių, o galbūt būtinai abiejų galybių apsisprendimas, į kurią pusę jos visgi stotų, vakarų ir Ukrainos ar Maskvos, būtų esminiais lūžio taškais kare Ukrainoje? Be abejo, jeigu kalbame apie šį karą, tai ko gero esminis lūžio taškas, kurį turėtume pasiekti, tai būtų ukrainiečių laimėjimas, bet tas karas mūšio lauke, jisai nėra tik tai vienintelis karas, kuris vyksta, vyksta ir informacinis, ir ekonominis, ir kiti karai. Ir tam, kad karas pasibaigtų, iš tiesų labai yra svarbu, kad bendradarbiautų ir kitos valstybės, kiti globalų žaidėjai, tai yra ir Indija, ir Kinija, nes tarkime tokį pavyzdį galiu pateikti, sankcijų klausimai Europos Sąjungos valstybės, G7 valstybės stengiasi Rusijai taikyti sankcijas, bet tos sankcijos neveikia pilnu pajėgumu, todėl, kad tas prekes galima atsivežti per kitas šalis, kurios sankcijų netaiko. Ar tai būtų Kinija, ar tai būtų Indija, ar tai būtų Turkija ir tai sumažina sankcijų poveikį. Kinijos pozicija šitame konflikte yra ko gero labai ypatinga, nes jeigu pasižiūrėtume apskritai, kokie procesai vyksta tarptautinėje politikoje šiandien, tai mes matome tokį padidėjusią įtampą tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir Kinijos. Ir į kurią pusę Kinija atsisto šio klausimu tikrai gali labai stipriai nulemti karo eigą. Ir tokie signalai pasiekia nedviprasmiški, tai yra dviprasmiški. Viena vertus kalbama apie žvalgybinius duomenius, kad Kinija planuoja teikti Rusijai letalę karinę pagalbą, kas tikrai labai nuteikia, netgi sakyčiau, gąsdinančiai. Bet iš kitos pusės matosi ženklai, kad Kinijai tikrai nėra iki galo naudinga pasirinkti Putiną, nes šis jau darosi nebepatogus. Ir Kinija bando ieškoti taip pat ryšio su europiečiais, nes Europos ir Kinijos ryšio ekonominių nutrūkimas iš tiesų būtų labai grėsmingas Kinijos ekonomikai. Tai situacija tokia yra kompleksiška ir šiandien dar nematome konkrečių pasirinkimų, bet Kinijos parama Putinui yra labai svarbus veiksnys šitą konfliktą. Pone Šešelgyte, jeigu Kinija ir Rusija aiškiai galime identifikuoti kaip dvi šalis esančias be galo toli nuo demokratijos, tai Indija visgi yra vadinama didžiausia pasaulyje demokratija. Ar jos virtavimas su Maskva rodo tos demokratijos didelį silpnėjimą, ar vis dėl to interesus lemia tik pragmatiški, tik ekonominiai dalykai? Ko gero, yra atsakymas netoks vienareikšmiškas, yra tam tikri pokyčiai ir Indijoje, dabartinis vadovas, jisai toks tikrai labai yra pragmatiškas ir renkasi veikimą pagal savo interesus, tai čia vienas yra dalykas. Antras labai svarbus dalykas yra be abejo Indijos ir Rusijos ekonominiai ryšiai ir ypač ryšiai tam tikrose srityse, tarkim, Rusija yra vienas pagrindinių Indijos ginklų tiekėjų. Ir tai yra irgi tam tikri susiformavę ryšiai per ilgą laiką. Taip pat yra ilgalaikė politika. Indija visą laiką buvo pakankamai supratinga įvairiais klausimais, kuriuos Rusija keldavo užsienio politikoje. Na ir pagaliau, ką labai svarbu paminėti, tai yra Indijos, bet ir kitų valstybių, kurie renkasi, jeigu neremti 100% Rusiją, bet bent jau patikėti tam tikrais jos skleidžiamais naratyvais, tai yra sudėtingi santykiai su vakarais, tai yra sudėtinga istorija su vakarais, postkolonialinis paveldas, vis dėlto irgi daro tam tikrą poveikį. Tai tuomet vakarų galima ir paklausti, ar mes iš tiesų viską darome, kad to šalis, kurios potencialiai galėtų būti mūsų
mūsų sąjungininkės būtų su mumis. Turbūt tą patį būtų galima pasakyti ir apie Lotynų Ameriką. Sudėtingi santykiai su kaimynė Jungtinėmis Amerikos valstijomis ten turbūt taip pat lemia poziciją smerkti ar ne, užimti vienokią ar kitokią poziciją karo Ukrainoje klausimu. Ir turbūt yra ir nesenų istorijų, kad ir pavyzdžiui pandemija ir vakcinų trūkumas. Rusija vaidino geradarės vaidmenys siūsdama Sputnik vakcinas kai kurioms šalims, kur ir tokios praktikos taip pat turbūt priverčia kai kurias šalis linkti labiau Maskvos. Tai kaip jau minėjau, kad šitas karas vyksta ne tik mūšio lauke, jisai globaliau vyksta ir kitose dimensijose, ir kibernetinėje dimensijoje, bet taip pat ir informacinėje dimensijoje, kur labai stiprią rolę vaidina taip vadinamoji švelnioji galia, ir ta švelnioji galia yra susidedanti iš įvairiausių elementų, tai yra kultūriniai elementai, ir istorinė patirtis, ir tam tikri istorijos bėgė priimti politiniai žingsniai, tai čia ir vakcinos yra, bet taip pat ir rusiškų kanalų poveikis, Rusijos parama vieniem ar kitiem naratyvam tose valstybėse. Ir tikrai, na, ką verta paminėti, kad Rusija į tuos regionus tikrai investavo ilgą laiką ir tie regionai buvo pakankamai imlus toms investicijoms, nes Rusija skleidė alternatyvų naratyvą vakarams, kuris galbūt nebuvo visiškai priimtinas toms šalims. Tai šitie dalykai tikrai išlieka ir mums labai svarbu tik suprasti tai ir bandyti siūlyti tuos kitus naratyvus, kurie prieš, na, būtų prieš pastatomi rusiškiems naratyvams. Svarbu labai kovoti tą karą ir informacinėje erdvėje, nes dienos pabaigoje matome reportažą iš Jungtinių Tautų, tai mums svarbios yra visos šalis ir svarbus yra jų pritarimas vienam ar kitam klausimui. Tai jeigu dar galima paminėti, pavyzdžiui, Afrikos regioną, kur irgi yra, na, darbas daromas tiek iš europiečių pusės, bet taip pat ir Rusija ateina tenais jau ir su karinė gale, su Wagner kompanija ir daro įtaką būtent tų šalių sprendimų priėmimui ir tai, kokius sprendimus jie vėliau transliuoja tarptautinėse institucijose. Taip pat norėjau klausti apie Afriką ir čia galėtumėte palyginti tą karą informacinį, bet kokį kitokį labiau laimi Rusija ar vis dėlto vakariečiai, turint omenyje, kad Afrika nuo šio karo Ukrainoje yra be galo priklausomas regionas, aš kalbu apie maisto trūkumą, bado, humanitarinių nelaimių sukeltus padarinius. Na, iš tiesų balsavimas Jungtinėse Tautose rodo, kad Rusija tikrai vienareikšmiškai nelaimi šito karo, nes tik tai nedidelė valstybių dalis pasisako, būtent palaiko rusišką poziciją arba susilaiko. Tai čia, ko gero, yra svarbu, bet svarbu ir nepalikti šito klausimo savieigai, nes Rusijos įtaka tenais yra ir yra ne tik rusiška įtaka, taip pat ir kiniška įtaka. Ir jeigu Kinija taip akivaizdžiai nesiema paramos Rusijai, tarkim, karinės ginkluotės tiekimo klausimų, tai jai gali būti visai paranku ir jinai gali nematyti problemos paremti rusiškus naratyvus būtent Afrikos kontekste. Tai Afrika yra svarbus regionas ir čia irgi labai daug darbo vakarams reikia padaryti, turint omeny vėlgi istorinius tam tikrus niuansus, kadangi didelė dalis Europos valstybių tikrai turi sudėtingą istorinę patirtį su Afrikos valstybėmis. Aš dėkoju Jums už komentarą. Su mumis buvo Margarita Šešelgytė.